Sveiki, šitą, žinokit, rytą pramiegojau gerokai, sakiau, atskelsiu koją 4 valandą, nusidažysiu plaukus, padarysiu tortą. Ir žodžiu, bla bla bla, milijonas reikalų, tai po pusę 10 atvažiavau, žinokit, į Turku, nežinau, ką rasiu, gal ką rasiu. Tai vat, o ką rasiu, parodysiu jums, nes, nu, tikrai, žinokit, man buvo žiauriai, nes vienu kartu, nu, labai prastai, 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 labai. Jėks, parodysiu, ką perku. Nes vieno pardavėjo paklausiu, kažkoks labiau urmas tuščias pas jūs. Tai sakė, kad rytoj parvažiuos jų fūros. Tai vadinasi, pirmadienis ne visada apsimoka važiuoti pirkti, nors jau būdavo daug, bet kažkaip pasivalgėm. Tikriausiai žmonės labai išpirko viską. Tai va, žodžiu, nusipirkau karetos. Užteks maistą, manau, nes šalia tų bananų dar labai daug yra namuose. Dar daug viską žodžių yra, tik tai, kad vat, ir žovinio labai buvo ir vaisių. Bet kadangi nusipirkau truputį, tai manau, užteks. Buvo šilaugių, pirkti norėjau nupirkti tortų papuošti, bet nepirkau vien dėl to, kad mes buvo biškį link pelėsio, o pasakytam urmą mačiau, urmo sandėlį mačiau, kaip juos perinkinėja, tai tiesiog vien dėl to nepirkau, nes pagalvojau, kad gali būti perinktos ir tiesiog mes su pelėsiu valgysim, kadangi stengiu su maisto tokio nepirkti ir neįsigyti kur pelyje. Tai va, ir nepirko, o dabar jau va, beveik esu namuose, o ką veiksiu namuose, parodys ir jums. Parodysiu savo jo valiuką. Čia bus širdutės, kurios nelabai matosi, bet kai ištrauksiu, tikrai pamatys. Čia datulės, kurie jį nukaulėjo, ką tik nereiks mūsų. O čia tortas dar tą pirmą kartą dariau, bet žodžiu, nelabai vyko, bet vyko. Bet čia važiuoju ir piškį trūkstą. Ne, aš tu datulės, kur tu datulės? Čia datulės, kurių nereiks nukaulėjo. Bet nieko nebeliko, važiuosiu, žinokit, dar datulių pasimti, nes labai daug šio tortai. Tai va, važiuosiu datulės, susitiksime datulėse, manau. Ir tada parodysiu dar, ką veiksiu vėliau. O dabar dedu į šaldiklį, kad su šaltu šitai dėsiu ar tu kaip mūsų du. Pasiėmiau savo kruopytę mažą, savo danuką, kad pamiegotis į pokaituką, nes jau labai burskė. Tunukas mėgučiu, na, ir važiuoju iki Vaivos, nusipirsiu citrinos rūgštelės ir vištienos prieskonių, o tada važiuoju pas datulės ir tada namo, nes reikia ruošti stalą, nes tik reikia pasiruošti šventiniam stalą. Gimtadienis, jubiliejus. Nu jo, 30 metų, bet žodžiu, bet važiuoju, o kaip seksis parodys ir jau? Parodysiu, kokius prieskonius susipirkau. Šitie salsa prieskoniai yra su česnakais, raudonojom papriko, karės, cukrus, garstyčias, imbieras ir juodėjai pipirai. Su šitais prieskoniais yra labai skanu padaryti kalafioro kepsnį su skanišku majonezu. Kadangi kalafioro nusipirkau, tik prieskonių nebuvo, tai važiavau per... O dabar lėkiu, nes Danukas atsipūtų nuo mano plepalų. Ups, važiuoju į datulę dabar.
Beje, važiuoju į Kapines, džiaugiuosi, kad jos yra Kaune ir nebereikia mokėti už siuntimą, tiesiog užsisakai. Nuvažiuoju pasiemi, tai labai yra patogu. Ne, nu, aš tai labai patogu su darbo laiką, tas man labai namigoti, bet tikrai yra labai patogu nuvažiuoti, nes ne per toliausiai namų ir nuvažiuoju pasiemi ir tiesiog turi datulės. Datulės žašių labai labai daug, bet mes pergavom su kari paprastai tas sultingesnės datulės, iš kurių galima padaryti desertą ir nereikia papildomai jau visokiausių dalykų. Dabar važiuoju, sukuosim, suparodysim, ką įsigysim. Va, grįžiau už datulį, dvi dėžės. Jau vienas iš kaulio, jau kaulyje, žiūrėkit, darimo. Jau antrą datulį. Jis įsieniau naktį, kiek tu ten savo naktį suvalgydavai? 16. 16, vienas įsieniau, kad antrą, trečią nakties, aš jam duodavau vėliau. O dogma yra šiaip 8. Nu, 8, o tai dar vidurį nakties įsieniau. Tai žodžiu, labai labai skanios datulės. Užsisakykite ir jūs sako sultingos žodžiu skanti. Bet baisiai negerai, kad negali kraptyti. Įdėti ir nebėra. Ištyšta, ne? Nu. Ei, užteks gal. Gerai, dar vien. Gerai, dar vien. Italija. Ne, užteks. Nu, davai, nu. Nu, užteks. Tai va, skanios mūsų datulės, einu darbuotis, nes dar valgyti nieko nėra. Dar reikia plakus, nusistatyti, nu, žodžiu, milijonas dar reikia. Susitiksim vėliau truputį. Žovės, parašau, kad pagreitinį procesą tai su kasinario smulginsiu ir pievaigrybius, ir morkas, ir kopustą, ir papriką mano, o baklažanus pjaustysiu, kaip pjaustysiu ir uždarysiu, parodysiu ir jums to. Bus baklažano kepsniai, receptas bus su apačiu labai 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 skanu, o kaip iškeps ir parodysiu ir jums, bet labai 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 skanu čia. Štai į kombainą viską sudėjau ir papriką, žinokit, ir morką susmulkinau į kopusius. Žodžiu, labai gerai su man patirbas, samašiau su veganišku majonezu. Druskytės, kvepiu į pipiriukų, išmaišiau ir bus labai puikios salotos, jau daviau jam pavalgyti, bišiuką. Nu, kablavo. Valio. Ačiū, papytę. Tai va, einu darbuotis toliau, nes čia bišiuką toks javaliukas, matote. Bet kai valgį darai, tai gali būti, ne? Tai va, žodžiu, einu darbuotis toliau. Pagaliau viską surašiau ir galima tyliai, aš norėčiau pakinti. Ir va. Triukšmauja labiausiai tenukas, bet nu, tiesiog. Parodysiu savo gimtadienį stalą, švesime visas šeima kartu, tai vadinasi, aš... Šeštas kūčios kalėdos. Ar kaip čia vadinasi? Iš tikrųjų, pirmą kartą tiek daug, bet nu, man čia ką, gal kas nors ateis, nors šiaip nieko nekvečiau, tai jeigu kas nors ateis, tai tikrai maisto bus ir jum. Tai vat, parodysiu, ką mes valgysim, gerai? Štai mano tarta tortas, aha, to širdutės. Kas čia? Pupi. O čia kas? Pite. O čia? Pite. O čia? Nežinai, tinginėlės tas mūsų. Tiesiai prieš. Vandenukas. Kas čia? Pite. O čia baklažanas. O čia kas? Pite. O čia? Pizza. O čia? Pizza. O čia? Salotas. Salotas. Taip. Tai vat mūsų toks paprastas stalas. Skanaus jums, skanaus mums. Nufilmuosiu toliau, kiek vėliau, manau. Tai va, pizza dariau, kaip ir sakiau, iš tos duonos, tik tai man atrodo, kadangi jinai kaip ir gavosi tą tešlą apie parą laiko, tai žiūrėkit, biškį lik rūkštumo turėjo, bet šiaip labai labai gerai viskas. Čia truputį maisto pamažėjo. Ridukas baklažaną valgo, mėgsta ridukas baklažaną, taip. Pepernia. Taip, mėgsta ridukas mūsų salotas. Dar truputį liko maisto. Truputį nusavim jau. Bet. Mytės gimtadienį, Danukas ką valgo, šakutė? Palauk, nepakusiu. Žiūrėkit, kokia plaukia, nes Danuko šakutė.
Taip, kurpytė. Skani šakutė? Na. Pupi. Nu, vyrelė. Taip, man 30. Tau 30 dubas. Du, ne 30. 30. Tai va, mano jubilė. Kiek tau babo metų ir su gimtadį su gyvėjimo nėra? Įdomu, o aš matausi. Aha, matysiu. Dabar tikrai turėtų. O, dabar. Nu, negriu. Ką norėtum palinkėti man? Palinkėti ką nors man. Ką per 30 metų gerą nuveikti? Per 30 metų įsivaizduoju, turiu 3 vaikus. Va, čia tai geras. Tėtis nesimato labai. Nesimato? O dabar? Ir pirmas čiūtų o dabar? Čia gero? Aha, čia gero. O tai ką blogo? Ką dar? Daugiau tikriausiai nieko. Nervais daug groja. Jo, nervais. Pupi. Va, Rydukas sakė, mama pupu išvirė jam gerai, nes mums veiks. Laukia kučiukai. Jo, vaikas rado, žino, kad žurnale kučiukos betos, ten to pakelių rožinių. Ir vaikas buvo pamatęs pirmą kartą, jau rodė. Sakau, iškepsiu, žino, kad užmiršau. Užmiršau. Dabar šiandien vėl jisai rado. Ir dabar padėjo atverstas su kučiukais. Tai va, vaikas padėjo ir dabar sakė, iškepti reikės ir visada primena mamą. Ir rodo pirštų, mamą. Ką teicinės ir... ūkė, tas sunelis pavadys. Nu, bet... Rytukas pupas, o laimingas dabar. Tai žodžiu, per 30 metų nežinau. Ką gero padariau, gal kažką gero kažkam, gal kažką blogo kažką galvoja. Aš klausiau gero. Nu gero, aš nežinau. Visi laik visiems blogą gali būti. Nu, ne, jo, aš tikriausiai amžinai blogo visiems. Nu, aš nu, gerai, o ką gero, nu tris vaikus turiu, čia blogo. O čia gerai atsakymas. Ne, nu, tai aš nežinau, aš klausiu ką gero. Gero, tris vaikus va turiu. Labai tikiuos. Tikriausiai dar gero padariau, gal kažkam padėjau su receptais. Gal kažkas pradėjo valgytis, veikiau kaip mes. Gal. Galbūt. Gal kažkam, manau, gal kažkam kažko padėjau, tik tai gal ne visi pasako, bet smagu išgirsti, jeigu kas nors pasakytų. Kuo padėjau ir kaip padėjau, bet būna, kad tai koja žmonės už tai, ką darau. O ką aš darau, tai kaip matėte, kurių receptus. Tiesiog. O dabar dalinuosiu ir video, ką mes veikiame. Atrodo, daugiau nieko gero. Nu tai, nebūk mirančioji princesė. Tai va, o daugiau kaip ir nieko atrodo. Tai va, labai džiaugiuosi. Ačiū, pupytė. Nu, be, gal 30 kartų šiandien pasakymį liuks. Nevalgyk. Reikėjo paskaičiuoti. Aha, man atrodo, žinokit, tikrai 30 kartų mama su gimtajame pasiai. Dar parodos nespėjom pasigabinti, tai kaip pakabinsim parodą, kur vaikai nuspalvoja, būtinai parodysim ir jums. Tai tiek, manau, iš mano gimtadienio, tokio nelabai įdomus, bet labai daug maisto ir labai daug skanų ir žodžio apsivalgym jau. Šeštas kalėdų, tikriausiai jo. Smagu, žinokit, švesti, bet kaip prisivalgai, tada norisi tiesiog nevalgyti kuris vaikas. Bet iki rytojus rytą. Jo, iki atsiprašom, kropytė kažkodėl mūsų... Nereik, mylė, būtų nuko gazdinį. O tai palauk, kur tavo šakutė? Tai va, atsakyk tam ir įdėlė. Va, šakutė mes pametėm, todėl mes pikti, va. Prašom tavo šakutė. Vaikas rado geriausias žaislas, dabar karamtukas, tai yra šita šakutė, žinok, labai labai gerai pasitėsti. Nu, imk. Aha, imk. Tai tiek, manau, iš mano gimtadienio, ačiū. Ačiū, kad esate, būsite, ar kaip tam pavadinsiu,
bet labai džiaugiuosi, kur esu, su kuo esu ir kaip esu. Tai tiek, tam kartui susitiksime kitą dieną. Ate! Su gimtadieniu! Ate! Tram pam pam, paroda mūsų atsidarė. Vaikai taip sveikino mane su gimtadieniu, paprašė. Tai va, vaikai sveikino, prašė nupiešti, jie norėjo nuspalvoti, tai va, matot, manau, kaip vaikai padarė, toj pritrauksiu iš ačiau, ką jie kaip ir padarė. Tas iš tikrųjų labai smagu. Tai va, miliuko, čia dovanėlė, balionė ir gėlyje. O čia ponė dovanų davė. Čia riduko mašinytė, dovanėlės, čia balionai, bet turbūt nelabai matos, nes viduriuko nuspalvoja. O čia gėlytė. Aš čia buvau piešusi, bet ridukas labai norėjo, kad aš ją padovanočiau. Jisai norėjo man padovanoti su gimtadieniu, tai vat labai gražiai irgi atrodo. Paprastai ir gražiai. Ačiū, kad esate su mumis.